Lindora šydo Salimono kuris veržiasi į kairę, atlieka perdama per viršų Gersonui Bruksui, Bruksas atgal Salimonui, vieną sekundę metimui ir Salimonas pataiko šokį sudėtingą metimą. Tų metimais pakankamai retai. Matome tokius epizodus pirmoje susitikime. Triumfavo Birutis. Zakavičius užmeta kamuolį Biručiui daug sėkmingiau šį kartą. Tikrai, Žalgirio įžaidėjo aukštaūgio duetas parodė varžovams, kaip tai daroma. Vieno žvaigždės, bet negali apsitikti. Debas, ką daro, norėjo provokuoti pražangą Antonenui, kuris pavyzdingai pasigynė. Skirtumas ar komandų, vienas taškas, taigi rezultatyvios atakos metu Uteniškiai tiesiog išsivežtų pergalę. Čia iš Utenos puikus perdavimas Šarūnas Beniušis, kokiu stiliumi. Ataka, skūčiai Smito, nerealus. Paliukėnas